Taip, tai sveiki visi, su jumis sveikinasi naujas podcastas ar tinklalaidė, nežinau. Tinklalaidė. Tinklalaidė, jeigu kalbėtume gražią lietuvių kalbą apie kiną, nes gal būtume dar ir dar vieną tinklalaidę apie krepšinį, bet niekas jau nebenori dar vienas tinklalaidės apie krepšinį. Eurovizija pasibaigė jau, tai kaip ir neverta daryti, reikia kalbėti apie trečią lietuvių religiją, tai yra kiną. Aš esu Vilmantas Venskūnas, su manimi šiandien studijoje yra gerbiamas seras Laurynas Stonkus. Sveikas, Laurynai. Sveiki, Stonkus, bet ne tas. Man tas Stonkaus nesantokinis vaikas. Nesantokinis vaikas, taip. Tai jo, jo, tai mes kažkada, kada čia, prieš keletą mėnesių, sėdėjome neįvardintame Vilniaus bare, gaivinomės. Nealkoholinį alų, žinoma. Jo, gaivinomės nealkoholinį alumi. Ir tada mums gimė idėja, kad kadangi bet kas dabar gali daryti podcastą, tai nusprendėm, kad ir mes galim daryti podcastą. Kadangi mes esame du save tokie gerbintys baltaodžiai vyrai. Vidutinio amžiaus. Vidutinio amžiaus. Jo, ir tada... Kadangi ir aš, ir Laurynas esam, nežinau, man tai tas žodis kinomanas labai nepatinka. Kinosnobas. Jo, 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 toks, nu, haliku. Žmonės mėgstantys kiną ir galbūt turintys ką pasakyti apie kiną, tai mes nusprendėm, kad darysim podcastą apie kiną ir šiaip tai turėjo gal viskas būti labiau mėgėjiška, bet buvo užsiminta keliem žmonėm ir tie žmonės patikėjo mumis. Įžvelgė kažkokį krislą talento ir pasodino mušioj nuostabioj gražioj studijoj. Su šituo nuostabiu šuniuku, jeigu jis matosi. Tikiuosi, kad matosi. Jo, tai mes, kaip sakyt, dar nesam sugalvoję, kaip čia viskas galbūt atrodys. Mes viskas vyks procese, man atrodo. Ekspromptu gims šiek tiek aukstas mūsų kūdikis į tokį vaiką kjūt, o po to į tą tokį maištingą paauglis spoguotą. Kurį tu išmeti iš namų. Ir po to gal į tokį solidų savo sritį išmanantį vidutinio amžiaus baltąjį vyrą. Jo, tai šiaip tai mes galvojam tą konceptą, bet galvojam, kad čia pirmai laidai tai reikia šiek tiek pakalbėti apie save. Jo, nes mes mylim save, nes niekas daugiau. Jo, ir mes nusprendėm, kad reikia pakalbėti šiek tiek apie tai, kodėl mes iš viso čia sėdėm ir kodėl mes šnekam apie kiną. Tai gerb Laurynai. Kodėl kinas ir kodėl tu? Kodėl kinas? Šiaip aš turbūt, kaip ir visi, būdavau tas žmogelis, kuris labai daug nesigilina į kiną. Tiesiog jis jungia bajavyką, jis jungia komediją apie tam tikras organus, tam tikrus kūną. Ir viskas būdavo ok. Bet... Būdavus, čia apie savo ankstyvą vaikystę šneki? Taip, čia... apie organus, gerai. Iš mokyklos tiesiai. Ketvirta klasė, po trijų pamokų tiesiai. www.sport... xnx. Jo. Bet kažkaip, būdamas kokių 15-16 metų, pažiūrėjau filmą Pulp Fiction, bulvarinis skaitalas, ir aš buvau šokę, kad galima daryti tokius filmus. Aišku, gal dabar čia atrodo tas filmas kaip labai toks basic pasirinkimas, kino mano, bet jo, jis man parodė, kad galima daryti ir juokingai, kad galima daryti ir išskirtinai, kad galima dialogus daryti labiau buitinius, kad galima ir tą smurtą daryti tokiu labiau įprastesniu negu kitose filmuose. Tai va, tai buvo toks mano pirmas filmas, po kurio aš supratau, kad jo, man patinka filmai, kaip filmai, o ne šiaip kaip praleidimas valandos ant sofos. Kaip jums, seri? Kaip man. Jo, šiaip tai aš pagalvojau, kad nu, aš esu vaikas, kurį gal užaugino labiau ne knygos, o televizorius. Kas gal nėra gerai, bet jo, nu, žinai, nuo filmukų iki žinių, iki visko, nu ir aišku, vakarais rodo filmus. Ir na, kas man toks, kaip būdavo uždraustas vaisius, tai būdavo tie, žinai, vėlyvi filmai, kai būna N14, o tam ten kokie 8-9, ir pavyzdžiui, kokios mokslo atostogos, ten ar kalėdų, ar kažko, ir taip, nu, tu gali daryti kažką daugiau negu įprastą dieną. Nu, ta prasme, kad tu gali eiti vėliau miegoti. Ir ką rodo vėliau, tai rodydavo ketvirtadieniais
Snobo kiną su Ryčiu Zemkausku. Nesvarbu, kad ten tų filmų gal nesupranti, bet čia toks, žinai, suaugusių žmonių dalykas. Ten būdavo ir toks intro, irgi toks. Dabar tai aš galvoju, šiaip gana dišovas tas intro buvo, bet vis tiek ten kažką moteris kino salė, žinai, ten nuaras kažką, kažką. Bet tu būdavai tas vaikas, kuris įsipildavo vynogių sulčių į taurę, pasimdavo tą tokį sausainį ilgą ir toks. Tai šiaip būdavo nesausainį, tai šiaip būdavo tikrai būdavo šokoladinės cigaretės. Aš neįsivaizduoju, kodėl tai iš viso buvo pardavinėjama, bet tarkim. Jo, tai čia gal mano, žinai, tokia buvo pažinti su tais aukštos ten klasės kažkokiais filmais. O šiaip tai po to aš labai ant serialų pasinešiau. Ta prasme, nu, net būdamas ten kokių 9-10 ten žiūrėdavai serialus ir serialai būdavo toks, nu, real shit, nu, žiauriai yra įdomu. Ir aišku, po to paauglys, kaip tikriausiai ne vienas paauglys, nuėmėsi tą blogą dalyką, tai yra nelegaliai siūsdavais filmus. O, klasika. Jo, nu tai čia, kaip sakyt, dabar tai nieko nenori reklamuoti, šiaip moku už turinį ir visą kitą, bet kai tu esi paauglys ir tu atrandi neįvardintus nelegalius portalus, ten šiaip tai atrandi nu, tikrai gerų filmų su gerais lietuviškais aprašymais ir šiaip tik reikia, nežinau, nukelt kepurę prieš to žmonės, nes jie sudarinėdavo, pavyzdžiui, į IMDb ten sudėdavo visus top 100 filmus į vieną peką ir dažnai būdavo, pavyzdžiui, su lietuviškais subtitrais. Aprašymai būdavo geri. Kai kurie iš tų žmonių, na, aišku, ten vogdavo iš televizijų, kas nėra gerai, bet kai kurie iš jų nu, patys įgarsindavo. Ir labai, labai gerai man visada neįvardinti asmenis, neįvardintais nickneimais labai labai patikdavo. Aš netgi stengdavau kartais mėgdžiot balsus tu, žinai, įgarsinu. Jo, ir čia šiaip yra žiauriai gerai, nes dalies tų filmų, pavyzdžiui, nu, ten dabar aš galvoju, buvo, aš dabar to filmą neatsimenu pavadimą, bet ten buvo filmas su Tupaku. All Eyes on Me, berods. Gali būti, bet aš žinau, kad jie, ta prasme, jo aišku nerodė per teliką ir visą kitą, bet va ten va kažkokie, kaip sakyt, tokie aktyvistai, jie pasiėmė tą filmą, jie išsivertė tą filmą, aš, pavyzdžiui, susipažinau su to filmu, su 90-ųjų va tokių jododžių kultūros kažkokia dalimi ir, nu, tai vis tiek atvėrė pasaulius ir po truputį tu tas filmus, žinai, dėdės ir tada pamatėjai, nu, kad yra ne tik tai, ką rodo per televizorą, arba ne tik tai, ką rodo kino teatruose, yra kažkas, ką rodo anksčiau kino teatruose, bet, pavyzdžiui, tu neturėjai galimybės pamatyti. Tai jo, ir tai po truputį pradėjo analizuoti ir jo, ir taip mes atsidūrėm čia. O ką tu manai apie tą labai seną, nespalvotą kiną, kur kiekvienas save toks gerbiantis šalikuotas kinas nobas turėtų. Aš turiu tokį šaliką. Turi šaliką. Jo, bet čia dabar per karštą, tai tikrai nes... Ne, dabar yra per karštą. Čia yra kaip pirtis, aš jau verčiau atsinešiu galbūt šortus negu šalika. Jo, nespalvotas senas kinas. Žinai, kas yra? Šiaip tai ten yra labai daug gerų filmų ir daugelis tiesiog spjauna. Nu, kad oi, čia senas filmas, bet nu, kai kurie žmonės sako, oi, čia senas filmas ir apie kokį ten 95 filmą jau, kas man yra nesuvokina. Jo, man. Bet ten šiaip tai juos reik prisiaukinti. Nu, yra tas dalykas, kad vaidyba yra, na, jinai yra kitokia. Jinai gal kažkiek teatrališka. Klaiki, galima raskitą žodį. Aš nepasakyčiau, kad klaiki. Na, kartais būna tokių. Jo, kartais būna. Reikia priprasti. Ir kaip sakyt, kai tu save šiek tiek pergrupuoji savo smegenis, kas čia bus? Nu, kad čia nebus 2022 metų filmas, kad čia bus 56 metų filmas. Tu gali tikrai atrasti perlų. Tikrai ne visi tie filmai yra geri. Bet, na, tarkim, šitas Hitchcock'o psichopatas. Na, šiaip Hitchcock'o filmai. Hitchcock'o geri, jo, tas visas, kaip jis kūrė tą suspensą. Aš nežinau, lietuviškai suspensas, bet aš... Įtampos kelimas. Jo, ten, ta prasme, ten nėra, kad kažkas išnyra, žinai, labai staigiai. Arba kažkoks ten labai išlikštus padaras. Ką, nu, dabartinis galbūt jau... Pas jį tokia yra tokia tiksinti bomba nuolat. Jo, ir tu, aš atsimenu, aš žiūrėjau šitą Rear Window, nežinau kaip lietuviškai. Galinis langas. Galinis langas į kiemą. Langas į kiemą. Jo, ir aš žiūrėjau dienos metu. Nu, tai žinai, šiaip tai būna ir labai daug atmosfera, žinai, duoda. Pavyzdžiui, jeigu ten žiūri siaubo filmą, kažkur kaime, kur ten daužo vėjas virno duris, tai aišku, tau yra baisiau negu žiūrėjo dieną. Bet aš žiūrėjau tą Rear Window dieną ir
nu, aš negalėjau užsėdėti kėdėje. Nu, aš muščiausi, man kilo, žinai, kilo ta įtampa ir galiausiai, nu, jinai po to tau susprogsta. Ir buvo tas, kad jau ganėtinai suaugęs, aš žiūrėjau tą filmą, bet vis tiek aš norėjau nusukti akis. Nu, nieko ten, nei šlikštaus kažko yra, nei kažkokiu ten, žinai, tų jumpscare'ų. Bet jis tiesiog tave va, taip po truputį ir tu toks taip jau rangaisi toj kėdėje. Tai jo, tai nereikia spjauti senus filmus, tikrai. Ir senus, tai aš sakau, senus, ten 50. Bet ne tuos, kur kelionė į mėnulį berods, kur ten 20 metų. Nu, čia jau hardkoras. Čia jau turėjo būti tas, kur... Jo, mes... Pasišventęs šitam reikalui. Nu, kaip yra tasai šitas filmas Žmogus su kino kamera, kur, nu, ten yra filmas, dabar bėjau sumėlo 20 kažkintų, 30 kažkintų, nu, ten yra experience'as, ir ten yra jau toks, nu, nagrinėjimui skirtas. Tu jau gali, pavyzdžiui, analizuoti jį per visokias ten teorijas ir taip toliau. Nu, nėra taip, kad tu ten pasispraginsi spragėsiu, atsikimši nesvaigaus gėrimo ir, tipo, sėdėsi ir žiūrėsi. Nu, ne. Tai, nu, ten jau, jeigu, kaip sakyti, jau analitiškai turi jungti analitinį mąstymą. Nežinau, tai jau ten nepramoginis, kinas ten nėra. Man tai, žinok, yra geriausi tie 12D filmai palangoj. va ten yra experiences, tau pučkio vandenį, vibruoja viskas. Va ten yra filmas, va ten... Ja, bet aš nemanau, kad mes šitoj tinklalaidėje aptarinėsim 12D palangos kiną. Aš labai tikiuosi, kad ne, nes jeigu taip, tai galimai tai bus paskutinė laida, kurioje aš dalyvausiu. Nespjauk iš šulinį, iš kurio geriks gerti. Tai ką, artėja... Artėja vasara. Nors jau vasara. Ja, mes įrašinėjom birželio 7 dieną, tai jau vasara persirito į savo pradžią. Astronominės vasaros nėra dar, tai aš dar galiu... Kas yra astronominė vasara? Nuo 20 kažkelintos dienos. Ai, čia su tais lėlį. Mes nesam gamtos podcastas, mes esam kino podcastas, mes galim savo leisti klysti. Jo, bet birželis jau. Taip, ir dažniausiai vasarą paruošia tikrai gerą tokią kolekciją filmų, tokią kaladėlę kortų, kur, nu, tikrai kiekvienas ras, ką savo pasižiūrėt. Tai kas tau iš vis yra toks vasaros kinas? Kokios yra sudedamosios dalis to tikro vasaros filmo kokteilio? Jo, tai čia yra visiškai priešinga, ką va, minėjau apie ten tuos senus filmus, kuriuos tu gali analizuoti. Tai realiai, po to gal šnekėsim, įsiplėsiu aš šiek tiek, bet šiaip tai, žinai, tas pradinis dalykas, ko tu nori, tai yra gero laiko. Tai tiesiog yra atsipalaidavimas. Aš noriu nemąstyti, būtent. Jo, tu nori nemąstyti. Tu nori, nežinau, tu nori humoro, tu nori pojūčių. Ta prasme, okay, tai nebūtinai turi būti komedija, bet tu nori, tai kad būtų išgastis, kad būtų džiaugsmas, kad būtų, nu, ta prasme, daug garso ir šviesų. Vasaros... Ar kaituoti virukai ir dikrutės merginos. Taip. Bet mūsų jau cancelino. Ačiū. Jo. Mes sąjom, kad čia yra dviejų baltaodžių vyrų laida. Jo, tai turi būti sprogimai. Taip, ta prasme, sprogimai nebūtinai literaliai, kad kažkas turi sprogti, bet tai turi, sakau, būt... Tai turi sprogdinti tavo smegenis. Jo. Tai turi būt smagu. Ta prasme, tai turi negali... Nu, neturėtų būt, kad va, sėdi ten motulė, žinai, prie lango, lietus lyja, šarėlė rieda, vežimas važiuoja. Tai čia būtų... Kodėl tu taip kalbi apie lietuvišką kiną? Tai čia yra lietuviškas vasaras filmas. Ne, reikia sprogimų, reikia smagaus laiko. Jo, o kas tau? Lygiai taip pat. Man reikia nuotykio, man reikia išjungti smegenis, man reikia gero humoro. Ir labai dažnai vasaros filmai šiaip sugeba labai gerai paimti kokią tokią rimtesnę medžiagą, veiksmą ir labai gerai supina su kokybišku, kartais netgi juodesniu humoru. Tai nėra kažkokios nešvankybės labai, bet tai nėra ir tas toks sophisticated britiškas humoras, kur turi labai turėti didelį IQ, kad išmastytum, kame bairis čia. Tai jo, tie vasaros filmai, jie gal nėra tie, kuriuos aš dėčiau į kino muziejų ir paprastai.
Aš va paprieštara, nu, mes galėsim. Jo, prieisim, nes šiaip tai koks mūsų planas buvo su Laurynu, tai kadangi atėjo vasara ir vasara yra toks kaip na, atskiras kino sezonas, kai būna tie kalėdų filmai, bet ne konkrečiai apie kalėdas, bet kai Holivudo studijos sukiša tokius didelio biudžeto filmus būtent kalėdų laikotarpiu, tai kad ir tie patys būdavo, aš atsimenu, Fantastic Beasts, Harry Potterio ten spin-offas ar kas ten skaitos. Nu, tas... tai, jo, irgi būdavo sudėta į kalėdų sezoną, ten Aquamanus, aš atsimenu, kalėdų sezone buvo. Tai, na, tokios didelio... Tu ką tik paminėjai du filmus, kuriuose yra Johnny Deppas buvo Amber Heard, tai bet čia jau... Not intended, va, jo. Bet tai va, yra atskiri sezonai ir tada yra rudenį būna tie oskariniai tokie filmai, kur jau į rudenį į šitą, į antrą žiemos pusę. Kur beržas, kur... Jo, kur beržas, kur Thomas Hanksas, kur Meryl Streep. Jo, o vasarą tai būna bajavykų ir blockbusterių. Laikas, blockbusterį. Aš taip pagalvojau, šiaip tai bestselleris, kuris, na, terminas skirtas knygai, tai labiau pas mus galbūt yra prigijęs, yra labiau, na, legit žodis, tai blockbusteris, tai vis tiek stringa liežuvis, na, kai tu jį sakai ir galvoji, koks čia galėtų būti atitikmuo, tai, nežinau, tikrai labiausiai vertinys būtų didelio biudžeto filmas, daugiausiai uždirbęs filmas, bet blockbusteris tiesiog trumpa, aišku, ir man atrodo visi supranta. Tai mes su Laurynu nusprendėm pirmą laidą, kuri yra vasaros pradžioje, skirti būtent blockbusteriam ir pašnekėti apie tai, kas laukia mūsų šią vasarą ir tada šiek tiek pažiūrėti į praeitį, kas mum labiausiai patiko iš tų filmų, kurie pasirodė vasarą, kuriuos galim laikyti vasaros blockbusteriais ir kurie iš vienos pusės gal mum asociuojasi geriausiai su vasara ir su vasaros kino sezonu, bet iš kitos pusės yra tiesiog geri filmai. Darydamas research'o šitai vat, laidai, aš šiek tiek suvokiau, kad amerikiečiai nežino, kaip veikia vasara, nes jie jau vos net ten balandžio galui, gegužės priskiria blockbusterius, bet aš rinkdamas tuos vat, top 10 stengiaus grinai tą tokią birželio ir rugpjūčio galo filmus rast, tai buvo ganėtinai sunkiau, nes jo labai daug tų blockbusterių, kurie surinko kelias šimtą milijones sumas pajamų, jie vat, yra būtent gegužės mėnesį. Ten kažkas pagal pas juos gera ten tas Labor Day, aš dabar bijau sumeluoti, savaitgalis kažkoks yra šventinis. Tarsi, lyg... Amerikonų išmislai. Jo, amerikonų šita gegužės pirma, kur yra, ne, rugsėjo penkt, gerai. Ai, tai iki Labor Day yra vasaros sezonas. Tai dabar nepasakysiu, bet nuo kažkurios šventės iki kažkurios šventės, jie ten gana ir aiškiai nusistatė, nors aš atsimenu, kaip pasirodė šitas Avengerių Infinity War. Tai man atrodo, balandį ir kažkada pasirodė. Ir ten, aš atsimenu, žiūrėjau YouTube ir žmonės sako, nu va, taip vasaros sezonas, jie taip kelia, kol kažkada vasaros kino sezonas prasidės gruodžio 25. Gerai, bet čia nesvarbu. Aš nežinau, man atrodo, gal pradedam nuo to, kas šią vasarą laukia ir ko labiausiai mes, nežinau, atsivertę mes filmų sąrašus, kurie pasirodys va birželio rūpjūčio mėnesiais ir išsirinkom po... Aš tris išsirinkau, kiek aš to. Aš irgi. Jo, tris filmus, po tris filmus, gal kai kurie persidengs, kurie, nu, kurių mes labiausiai laukiam ir kuriuos labiausiai norim pamatyti. Tai gal, Laurynai, išauk pirmą tavo laukiamiausią šios vasaros filmą. Tai turbūt nenustebinsiu nieko, nes aš sakiau, kad man reikia nuotykių, man reikia humoro, man reikia fantastikos, man reikia nemąstyti, atjungti smegenis. Tai išeina Liepos mėnesį Taikos Vaitičio Toras, meilė ir griaustinis. Aš irgi esu šito pasižiūrėję. Tai čia turbūt nenustebins nieko, man iš vis labai yra smagu, kad Marvel priėmė į savo šeimą tą crazy naujosios Zelandijos kino mastermindą, nes jis tikrai, na, jau ir taip niekada, palyginant su, tarkim, DC filmais, nebūdavo Marvelis tas toks tamsesnis, rimtesnis. Jie visada būdavo tie tokie spalvingesni filmai, labiau tokie gal mainstreamui, labiau ir visai šeimai, kad juos tiesiog pritrauktų. Bet Taikos Vaitičio pirmasis Toras, marodas Ragnarok, jis buvo iš vis kitoje dimensijoje tiek humoro prasme, tiek fantazijos prasme.
Nes dar seniau stengdavosi Marvel filmai būti nors kažkiek realistiški, dabar ten buvo visiška nesąmonių ir fantastikos pasiutpolkė. Ir aš labai laukiu, ką jisai paruošė toliau, nes man iš vis Vaititis yra genijus, aš George'o Rabbit žiūriu kas antrą mėnesį kokį. What We Do in the Shadows yra viena geriausių pasaulio komedijų mano galva. O dar mane labai nustebino, kalbant apie šitą filmą, prieš savaitę ar prieš dvi išėjo nuotraukos pagrindinio šito filmo blogiečio. Goras dievų skerdikas, kurį vaidins Christianas Bale'as. Tai jis vėl numetė belie kiek svorio, atrodo kaip kaip vaškinė Kučinsko figūra išbalus visą, atrodo kaip iš Kremliaus ištrauktas Leninas. Ir jo, turėtų būti vienas tokių geresnių vaidmenų jo, žinant apie jo visą tą kūno masės keitimą. Ja, man labai smagu, kad tu Kučinską ir Leniną į tą pačią kategoriją. Pliki vyrai. Aš daug plikų vyrų neatsimenu. Man. Tai, nežinau, Laurinai po kelias dešimt metų pažiūrės į veidrodį. Nereikės 40, manau, kad čia bus, jeigu šitas mūsų podcastas tęsis, tai kokiam 10 epizode jau būsi praplikęs. Jo, aš irgi sirašiau Taikos Vaititi, Tora, Meilė ir Griaustinis. Jo, šiaip tai aš tikrai nesu matęs visų Marvel filmų. Bet dėja, aš esu matęs pirmus du Toro filmus. Dėja. Jo, pirmas tai dar yra Pusė velnio, antras yra Absoliuti kančia. Tai, nu, ta prasme, tai atrodė, kaip kai kurios Lietuvos valdžios institucijos gauna pinigus iš Europos Sąjungos ir turi terminą, iki kurio reikia tos pinigus įveiklinti. Tai atrodo, kad Marvel studija turėjo babkių, turėjo, tarsi, aktorius ant kontrakto ir reikėjo būtent ten iki gruodžio 25 padaryti filmą. Nu, jis buvo siaubi, jis buvo neįdomus, jis buvo toks, ir tada tu gauni trečią. Aš jo nebaigiau, man rodos, kad aš jo net nebaigiau, jis ant tiek buvo. Aš atsimenu, kad ten buvo kažkai išbliškė vyrai. Gerai, ignoruokim tą filmą ir jo, ir man atrodo, jie Marvel Studio irgi pamatė, kad na, ten ša gavos ir jie labai šiaip yra smagu, kad jie davė Taikai Vaitičiui šansą. Šiaip tai vis tiek jau buvo užsidirbęs vardą iki tol, tai nėra, kad jie visiškam naunėjimui davė, bet man kas patiko, kad jie leido pasileisti ant plaukus. Dabar ten yra filmas ant narkotikų. Jis, aišku, okay, šiaip, jis yra rėmas, jis nėra visiškai ten pametęs galvą, bet ten yra Taikos Vaititi filmas, ten nėra Toro filmas, ten yra Taikos Vaititi filmas apie Torą. Tai man tas patiko, kad jam suteikė tą kūrybinę laisvę. Bet kiek mes apie šitą filmą svaikstam, kiek mes duodam komplimentų jam, aš šiandien pažiūrėjau kai kuriuos forumus, kai kurias paprastų žmonių recenzijas. Darbų jis žmonių. Jis daug kam nepatiko. Žiūri keista. Labai keista, bet kiek aš leidau savo atspręsti apie tuos recenzuotojus, tai nepatiko labiausiai tiem tokiem komiksų išmanytojam su Neckbeardais, su savo Fedorom, lėlių kolekcijom ir jo, va čia. Jo, jis yra nuo standarto nukrypęs. Jo, ir šiaip tu paminėjai Christianą Bale'ą, aš šiaip pažiūrėjau, Christianas Bale'as, okay, tai čia yra nuostabu. Bus Russell'as Crow, taip pat tam filme. Russell'as Varna. Taip pat bus grįžta Natalie Portman ir bus viena ryškesnių, aš taip supratau. Ir bus moteris istoriją. Jo, ir aišku, grįžta iš Ragnaroko mano mėgstamiausias veikėjas, tai yra Jeffo Goldblumo vaidinamas ten Grandmaster. Nu, jis turėjo tokį, nežinau, aš tai pavadinčiau seksualumu, bet kai galbūt žmonės mane netaip gal suprastų, bet jis turėjo tokio šarmo, kur norėjęs jį žiūrėti, ir aš mačiau, kad jis grįžta iš to filmą, aš džiaugiuos labai. Man jis buvo tas toks stilingas perikūpas, kuris parduos belekato, bet jis man buvo tas. Jis buvo toks, čia netinkama, bet jis buvo glotnus. Glotnus, jo. Jo, tai gerai, šitas filmas sutapo. Sutapo. Gerai, tada aš šaunu antrą ir aš žiūrėsiu, ar sutaps. Tai yra filmas, man šiaip labai patinka šito režisieriaus filmai, ta prasme, kad kai juos išverti į lietuvių kalbą, tu nenorėtum žiūrėti to filmo, nes jį, tas pavadinimas visiškai neužkabina. Tai bus trečias šito režisieriaus filmas. Oho. Pirmas filmas vadinosi Pradink, antras filmas vadinosi Mes,
O trečias, kuris pasirodys Liepos 22 dieną Lietuvos kino teatruose, vadinasi Ne. Jo, aš į kokį filmą norite? Ne. Ne. Jo, aš kalbu apie Jordaną Peelą ir jo filmą Nope. Ne. Kas galbūt nesuprato, apie ką aš kalbu iš tų lietuviškų pavadinimų, tai čia yra Get Out ir Us režisierius, šiaip tai yra garsus komikas. Garsus komikas, taip, jis labai padarė didžiulę metamorfozę, jis iš to durnelio per Comedy Central jis tapo labai tokiu sophisticated. Joduoju Stephenu Kingu, kaip aš mėgstu. Joduoju Stephenu Kingu. Kaip aš mėgstu, jo, pavadinti. Net aš dabar čia visiškai netuojam, bet aš prisimėjau, kaip kažkas komentaras apie McLemore rašė, kad jis yra baltasis Eminemas. Aš taip galvoju, tai kas yra juodasis Eminemas. Jo, čia yra nesvaru. Jo, tai ne. Kuo man, ta prasė, tiek, kai buvo Get Out, visa reklaminė kampanija ir visi traileriai, tu žiūri ir tu nespranti, apie ką tas filmas yra. Ir tu pažiūri ir tikrai, tarsi, galbūt nesitikėjai gauti tai, ką gavai, nes man Get Out labai patiko. Jis buvo geras saubo filmas, jis buvo šiaip tai žiauriai gera komedija ir, aišku, buvo visi tie meta paslėpti ten ir socialinė kritika ir taip toliau ir panašiai. As irgi puikus filmas. Ir dabar... Bet man šiek tiek silpnesnis. Silpnesnis, jo, bet čia, žinai, gal hype'as buvo užsikeltas labai didelis. Ir aš dabar žiūriu filmo Ne anonsą ir nu vėl nežinau, apie ką tas filmas yra. Nu, primeti, kad gal apie ateivį. Vėl, aišku, vėl yra juodaodžiai, juodaodžių temos, juodaodžių teisės ir taip toliau ir panašiai. Bet galbūt apie ateivis, galbūt kažkas apie dvasias, nu neina suprast. Bet aš dėl to džiaugiuosi, nes, nes nu, dažnai traileriai tai būna arba labai sukelia didelį hype'ą, bet tau parodo, kad lyg tai filmą, ko tu galėtum tikėtis. Ir tada tu užkeli hype'ą. Šitie traileriai, šitie anonsai, šitos reklaminės kampanijos, jos tau sukelia hype'ą, nes tu neįsivizduoji, ko gali tikėtis. Ir aš jau skaičiau vieną apžvalgą, kur buvo parašyta, kad, okei, okay, tu liktai tikės kažkokio, žinai, filmo apie ateivius, tu to negausi. Ateivių bus, bet tu to, ta prasme, negausi, ko tu galbūt galvoji, kad čia yra tradicinis, žinai, nusileidžia ateiviai į žemę. Tai man ta paslaptis, tas toks, va šitas labai patinka. Bet va būtent, ar tą filmą galima tuo tokiu tradiciniu vasaros blockbusteriu laikyti. Bajavykų tu jo nepalaikysi. Nes jis labai vat, nusižengia tą mūsų sukurtam receptui. Jo, bet žinai, aš čia gal pažiūrėjau taip, kokio filmo aš tikrai laukiu vasarą. Ir aš šito laukiu filmą. Ir vat, dar ta mintis man pagalvo, kodėl man šiaip Jordano Peelo filmai patinka. Ten yra labai ryški, žinai, ta rasinė tema ir nu kur mum okei, okay, dabar su visokiam ten migrantų krizėm ir taip toliau, panašiai, tai artėja, tas, žinai, kito priėmimas, arba kaip tu žiūri į kitos rasės žmogų, į kitos tautybės žmogų savo visuomenį. Jo, bet šiaip tai Lietuvos visuomenė tai yra labai tolima. Man tai yra labai tolima, nes nu, aš, rajone, kuriame aš gyvenau, gyveno vienas juodaodis ir okei, okay, tu taip žiūri, taip keistai. Tai tos juodaodžių teisės, šiaip kitų rasių teisės, tau nėra taip aktualu, bet tas filmas vis tiek tau yra įdomus. Nors ta dedamoji, visa ten rasinės nelygybės, kažką baltieji juodėjai, ten yra gana aiški. Tai man labai patinka tai, kad jis gana meistriškai tau įdeda ir socialinę žinutę, kuri tau kaip lietuvių galbūt būtų neaktuali, čia aš jau iš savo perspektyvo žiūriu, bet tau vis tiek yra įdomu. Tai jo, tai Jordano Peelo Ne, Nope, filmas yra, kurio aš laukiu. Tu man vieną tokią istoriją priminėjai mokykloje. Aš esu iš Gargždų, tai pas mus tuo metu bangos futbolo komandoje žaidė tik vienas juodaodis ir jį mums atvedė kokiems šeštokams į mokyklą parodyti. Jėzų. Ir mes tokie maži baltaodžiai šokinėjom aplink jį kaip apie kokį eksponatą. Gerai, čia sustokim. Jo. Ir jis paspaudė rankas klasės visiems bičiams ir mes buvom tie, kur jo, neplausiu rankos, būsiu tikras gangstis dabar. Čia, tai jo, tai tiesiog pademonstruoja, kiek mes esam toli kaip visuomenė vis dar. Jo, mūsų maža agrarinė valstybė. Jo, taip po šito pokalbio vėl mus cancelino. Ok, bet aš kaip suradu šitą filmą, tu neturi savo sąrašę. Neturiu. Ok, tai šauk. Nes aš apie šitą filmą žiūrėjau grinai kaip apie vieną mano tokį honorable mention. Mm-hmm. Aš esu užsirašęs Elvį, bet jisai nėra mano tame pagrindinėme sąraše.
Tai Elvis, na, aišku, biografinis filmas apie rock'n'rollo karalių Presley. Jis, aišku, bus geras filmas, bet jis man nėra tas vasaros filmas. Mm. Elvis, manau, kad gali išeiti bet kada, jis gali išeiti žiemą, jis gali išeiti rudenį ir jis nebus mažiau sėkmingas dėl to, kada jisai išeina. Dėl to aš jį tiesiog užsirašiau paminėjimui, bet jo, tai man same yra su tavo Nope. filmu. Nope. Jo. O šiaip užsirašiau, kitas sekantis filmas yra Bullet Train. Bullet Train. Aš nemoku angliškai. Bullet. Bullet Train. Tai biuletenio traukinys. Biuletenio traukinys. Biuletenio traukinys. Jo. Rugpjūtį išeinantis filmas su Bredu Pitu. Apie jį kol kas vis dar mažai žinoma, yra tik vienas anonsas išėjęs. Tai tiesiog labai greitas traukinys lekia per modernę Japoniją. Traukiniai yra 5 ar daugiau žudikų ir jie su vienas kitu kovoja dėl tam tikro tikslo. Tai čia viskas, ko reikia. Mes turime Bredą Pitą, taip, mes turime žudikų, mes turime... įdomesnių žudikų, tai tiesiog nėra tie, kur kostiumas ir tiesiog glokas. Jie visi turi savo tam tikrą pričiūdą. Jie turi savo kažkokį išskirtinį bruožą. Ir jo, kol kas apie jį tikrai mažai žinoma. Dar nemačiau net, kad būtų Lietuvoje reklamuojama kažkas. Tai nežinau, ar tai bus traukinys kulka, ar tai bus kulku. Ar biuletenio traukinys. Jo, ir kalbant apie Bredą Pitą, aš tau turiu va, tokį žaidimą. Fuck, marry, kill. Nuostabu. Tai yra, lietuviškai yra pamylėk, nugalabyk arba vesk. Arba vesk. Tai turime kovos klubo Bredą Pitą. Taip. Mes turime Once Upon Time in Hollywood Bredą Pitą. Taip. Tai jau tokį brandesnį. Ir mes turime tą saldainiuką, ponia ir ponas Smithai Bredą Pitą. Jo. Sudėliok. Šiaip tai gana paprasta. Šitą pamylėčiau Fight Club'o Bredą Pitą. Jis yra seksualus, bet jis turi tokio purvo. Nu, jis, ja, toks beprotis. Jis toks grubus. Ja, kur užsmaukti. Jo, gerai. Cancel nuo trečio karto. Vešiau kartą Hollywood'e. Jo, nes aš norėčiau brandaus vyro, už kurio aš jaučiausi. Bet tu gyventum furgone su šuniu. Jo, bet, ne, bet šiaip jis visai, vienas dalykas, tai jis toks buvo garbingas žmogus, kas tam filme, kas man patiko. Jis labai geras, nuoširdus draugas. Jo, jis geras. Tu dažniau, nežinau, santokai galbūt nori tokio nuoširdaus draugo. Man šiaip filmas Ponas ir Ponė Smithai nepatiko. Aš, žinok, nejaučiau tie chemijos tarp Jolie ir Pito. Aš neįsivaizduoju, kaip jie po to filmo susimetė. Galbūt tai yra įrodymas, kodėl jie išsiskyrė, bet jo, tai aš tą tikrai žudyčiau. Nu, aš neturiu jokio, kaip sakyt, santykio su tuo Pitu, tai jo, tai aš jį nugalabyčiau. Mums visiškai sutinka. Susitinka. Susitinka, jo. Susitinka mūsų nuomonės. Šitie listai. Ok. Ir visų pirma, kilint reikia šitą, nes jisai bandytų tave nukilinti pagal visą scenarijų. Tai jo, grįžtant prie biuletenio traukinio, manau, kad tai gal nebus labiausiai, daugiausiai pelno surenkantis filmas, bet manau, kad jis tikrai bus išskirtinis. Bet iš kitos pusės tai gali būti labai blogas filmas. Nu, jis vaikšto ant tos plonos ribos, kur gali bandyti per daug apžiot ir... Jo. Viską tiesiog gali būti per daug. Bet yra vienas faktas, kuris mane šiek tiek guodžia, kad Davidas Leitčas, kuris šito filmo, tai jisai sukūrė Deadpool'ą antrą ir jisai sukūrė Johną Wicką ir Atomic Blonde su žavėja Charlize Theron. Jo, su juo tai man galbūt jis nebus, galbūt čia yra garantas, kad jis nebus blogas filmas, nes Mr. Leitčas, jeigu net gauna manęs mintis, tai jis yra ar buvęs kaskadininkas, ar buvęs kažkoks ten... Jis yra buvęs kaskadininkas ir jisai sukūrė Johną Wicką su kitu kaskadininku, kuris buvo Matricoje Keanu. Nu, Reeves'o dubler. Jo, tai jis moka daryti veiksmo scenas. Ta mes matėm Johną Wicką, ta mes matėm Deadpool'e antram, ta mes matėm Atominiai blondiniai. Tai aš manau, jo, aš kaip sakyt, šitą filmą aš turėjau omeny, galvau gal įtraukti savo sąrašą, bet kai tu sakai, va, gal
bus blogas, gal bus geras, tai kaip mes ir kalbėjom. Dialogų nesitikiu gerų. Jo, tu nesitikiu ten kažkokio gylio, jo, ir tada tu nori sprogimų, ir tu nori Brado Pito, kuriam yra galimai 75, bet jis vis dar atrodo saldžiai. Nes jis tepasi savo kokosų aliejumi. Gerai, koks to? Ja, aš noriu pakalbėti apie kitą vyrą Holivude, kuris kartais verčia mane suabejoti dėl mano orientacijos. Be Brado Pito, tai yra Ryanas Goslingas. Goslingas. Ryanas Goslingas. Jo, šiaip taip greitai šitas filmas pasirodys, birželio 22 dieną. Daugelis tikriausiai galės jį pamatyti labai paprastai, nes turi Netflixą. Tai yra Netflixo filmas. Jis vadinasi The Grey Man. Aš leidau savo išverst šitą į pilkasis žmogus. Pilkasis žmogus. Jo, tai yra... Jo, kuo šitas filmas mane sudomina? Pirmas dalykas – Ryanas Goslingas. Antras dalykas – Chris Evansas, Kapitonas Amerika. O. Jo, jie susitiks ir kovos tarpusavį. Trečias dalykas – režisieriai. Broliai Antonis ir Joe Russo. Jeigu šitos pavardės jums nieko nesako, aš paminėsiu keletą pavadinimų. Tai yra Kapitonas Amerika žiemos karys. Boom. Boom. Avengerių visos dalys išskyrus pirmą ir antrą. Bam! Boom! Ir serialas Community. O. Jo. Antonis ir Joe Russo, jie iki Avengerių buvo niekam nežinomi žmonės, dabar jie yra tikriausiai vieni geidžiamiausių veiksmo va tokio holivudinio sprogimų filmų kūrėjai. Ir gal tiesiog vyrai. Ir tiesiog galimai geidžiami vyrai. Ir jie Netflixui daro šitą nuostabų projektą. Premisas filmo yra, kad buvęs CŽV agentas, dabar yra samdomas žudikas. Ir jis ten... Vienas žudikų filmas. Skamba siaubingai šiaip tai premisas, bet jo, buvęs, tai čia aš kaip suprantu, yra Goslingas. Ir jisai užkabina kažkokį tipo Dark Agency Secrets Web, kuris vadinasi Sieros šešetukas. Ir tada jį pradeda persekyti jo buvęs partneris ir nori jį nužudyti. Tai, nu žodžiu, Goslingas su Krivsu Evansu žais katės pelės žaidimą. Šitas filmas yra pagal knygą ir na, kiek man teko skaityti, toj knygoje yra gal ten 8 ar 9 dalis, ta prasme toj knygų serijoje. Ir jeigu čia viskas eis gerai, tai čia gali būti nauja frančizė. Jeigu ir neis, mes vis tiek žinome Netflixo kišenių gylį. Kuris dabar yra susviravęs, šiaip reikia prisiminti jo, ir kad Netflixas kartais mėgsta, pavyzdžiui, serialus cancelint dėl neįvardintų priežasčių, bet jo, trumpai tariant, yra ir daug kitų gerų aktorių, yra Wagneris Maura iš Narkos, kuris vaidino Pablo Escobarą, yra pirmasis Angelinos Jolie vyras Billis Bobas Thorntonas. Yra buvusi Beno, man labai patinka, kad aš apie žmonės šneku apie jų santykius, bet buvusi Beno Affleko mergina Ana de Armas, kurią daugelis tikriausiai žino iš Knives Out. Tikrai labai graži. Ana de Armas, dabar aš labai daug seku akauntų apie filmus Twitter'yje. Jo. Aš kas penktą postą matau jos kokias nors intimesnės nuotraukas, nes jos labai geidžia dabar kažkodėl filmų geekai. Jo, jinai išpopuliarėjo ir aš kaip suprantu, jinai bus tokia pagrindinė moteris veikė tam filme. Tai trumpai tariant, kas mane žavi, tai broliai Russo, Goslingas, Evansas, jei, žudikai, sprogimai, labai gerai po 2 savaičių. Tikrai žiūrėsiu, galėsime. Pirkite bilietus. Pirkite. Ai, Ne, mes negalime reklamuoti. Nepirkit. Palaukit, kol... kol galime jūs pasisiūs. Jo, ir dabar aš kaip suprantu, tau liko paskutinis. Liko paskutinis filmas. Įsivaizduok, vasaros vakaras, įsikėpė šašličioko. Šašličioko. Čia Gargžduose, taip sako. Čia mano žodis. Gerai. Įsikėpi šašličioko, atsidarai nealkoholinio skardinę, pralauži. Ir tu į jokį kino teatrą nenori. Tu taip. Nori tiesiog įsitiesti, pažiūrėti nesąmonę, pažvengti. Taip. Ir tu tiesiog atsisėdi ant sofos, įsijungi Go3, kurie turi nusipirkę Paramount Plus. Ir Paramount Plus. Čia galėtų būti jūsų reklama. Aš atsukau dabar. Taip. Birželio 23-ąją iškart po šito tavo minėtojo pilkažmogio. Pilkažmogio. Pasirodęs Paramount Plus platformoje, kurią jau turi Go3. Beavis ir Tešlagalvis daro visatą. Tai... Tiesiog 26 metai praėjo po jų pastarojo filmo, Beavis ir Tešlagalvis daro Ameriką,
tai jie plaukia į jau gilesnius vandenis. Platesnius. Taip. Tai tiesiog animacijos komedijos genijus Mike'as Judge'as, kuris dar yra žinomas iš Karalius Hillas. Ar Hilo karalius? Karalius Hilas, man atrodo. Karalius Hilas. Jo, jo, šiaip Lietuvoje rodė irgi. Mums, jeigu bus daugiau epizodų, jeigu mes būsim nekensinti, turėsime parašyti knygą su visais mūsų vertimais tiesiog. Karaliuose. Kalendorių. Ne, man, bet negalės permuš geriausią mano nuomonę vertimo. Aišku, nu, tai čia daugelis žino, tai yra serialas Pretendentas. Pretendentas. Pretender. Jo, okay. Tęskite. Tai va, premisas paprastas, byviai ir tešlagalviai įsiunčia į kosmosą. Nuostabu. Ir jie kažkaip atsiranda žemėje, bet šių laikų žemėje. Tai, žodžiu, jiems viskas nauja, iPhone'ai, nauja muzika, nauja kultūra. Ir tai tikrai turėtų būti labai, labai toks crazy filmas. Žinant juos, tai turėtų būti labai daug pop kultūros referensų. Turėtume kiekvienoj minutėj rast kažkokį užslėptą easter egg'ą ir jo, aš laukiu šito filmo tikrai. Ir jo, Go 3, Paramount Plus, čia galėtų būti. Ir pagrindinį vaidmenį filme atlieka Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda. Kur... Tai vien dėl šito. Tikrai pažiūrėkit. Taip. Ok, jo, tai mes, kaip sakyt, jo, šiaip tai mane visai užhaipinai su tuo Brado Pito biuletenio traukiniu. Aš, kaip suratau, aš su nei vienu savo filmu tojas neužhaipinau. Užhaipinai, nu aš... Sugoslingu. Sunop. Ai, sunop? Jo, bet jo. Aš sakau, nelaikau jo tokių vasaros vasaros. Okay. Aš jį kokį rugsėjį pasijungsiu. Kai bus jau tamsu, lietuslis. Kai bus. Tu vasarą šiam filmu sakai ne. Kaip... kaip Byvis ir Tešlagalvis persikelia iš savo senųjų laikų į šiuos laikus, taip mes kelkime iš šių laikų į senus laikus. Taip. Ir pažiūrėkime, kokie mums yra geriausi visų laikų 10 vasaros blockbusterių. Jo, čia bus daugiau negu 10, gal, kaip sakyt, neužsistovim ties kiekvienu labai daug. Jo, bet, greitai, bam, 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 bam. Jo, bet mes, aš nežinau, sutariam, kad mes nedarysim tokio, kad top 10, kad va pirma vieta yra geriausias, 10 vieta yra blogiausias. Jo, realiai susidarėm tiesiog 10 gerų filmų, kurie yra pasirodę vasarą arba aplink vasarą, tą vasarą sezoną, ir kurie mums asocijuojasi būtent sprogimai, vasara, geras laikas, nu toks patirtis, kad būtų gera. Tai gerai, Laurinai, šauk. Vasarą labai daug vyksta visokių roko koncertų, festivalių, panašiai. Taip, taip. Ir viena geriausių roko senų grupių man yra Guns N' Fucking Roses. Mhm. Ir jie turi vieną dainą, kuri viena mano jų yra mėgstamiausia, You Could Be Mine. Mm-hmm. Su tokiu, žinai, Mickey Mouse'o prikimusio balsu. Ir ta daina buvo sukurta būtent soundtrack'u iš šito filmo, tai yra Terminatorius 2, 91 filmas. Man šitas filmas sulaužo taisyklę, kad visada antra dalis yra blogiau negu pirmoji dalis. Šitas filmas turėjo didesnį biudžetą, šitas filmas turėjo daugiau sprogimų, daugiau rock'n'rollo, žodžiu, jis yra viskuo geresnis negu pirmoji dalis. Surinko $500 milijardo pelno, čia jau pasako labai daugą. Ir jo, manau, kad į jį įeina visi tie komponentai, apie kuriuos mes kalbėjom, tai ir fantastikos, ir ginklų, ir sprogimų, ir didelis prakaituotas raumeningas vyras, toks get to that chopa, ne tas filmas, bet tarkim. Jo, aš irgi pasižymėjau Terminatorius 2, šiaip tai kodiniai žodžiai, kuriuos aš pasižymėjau, geras bajavykas, geras blogietis, T-1000, ta antra Terminatoriaus versija, kur spoileris, bet Švarsnegeris antram filme tampa geriečiu ir atsiranda nauja Terminatoriaus versija. Jinai buvo bauginanti. Suprasti, jinai bauginanti buvo, kai aš tą filmą žiūrėjau, kai aš buvau vaikas. Jinai iki šiol yra bauginanti. Tas čiuvas nemirksi. Jo, tas čiuvas nemirksi. Ir jis, kuo jis yra bauginantis, nes šitas Švarsnegeris, tai yra raumenų kalnas ir tu supranti, iš kur ateina ta jo gale. Tas bičas yra visiškas milga ir jis vis tiek yra mirtinas žudikas. Ir paskutinė dalyka, kurį aš pasižymėjau, yra gera moteris veikėja. Šiaip tai yra gūdus 91 metai,
Moteris neturėjo teisės. Kai moteris neturėjo balsavimo teisės. Ja, bet čia aišku eina ant tos bangos Alien, svetimas lietuviškai, kur irgi yra labai stipri moteris veikėja, tai čia galima matyti, kad Sarah Connor gal kažkiek pasisavina, pasiskolina tų dalykų, bet tai man vis tiek yra geras dalykas, kad nu, jinai yra lygiavertė Švarcui, kaip veikėja, ir jinai yra badass, ir jinai labiausiai badass, jinai labiau badass net už tą blogietį. Tai jo, Terminatorius 2, paskutinio teismo diena, irgi yra mano sąraše. Labai, mes matosi labai abudu panašiai suvokiam. Mes galimai, jeigu bus daug epizodų, įtvirtinsim civilinę sąjungą tarpusavį. Labai, galėsim pasimti įsimokėtinai skalbenkį. Gerai. Jo, gerai, dabar aš šaunu. Ok, aš šaunu, sakėjai, minėjai antra dalis, kad paneigė tą mitą, kad yra blogesnė, tai šiaip tai aš savo sąraše turiu keletą antrų dalių. O. Ir viena iš tų antrų dalių yra 2008 metai Christopheris Nolanas, Tamsos riteris, The Dark Knight. Jo, aš šitą filmą, kadangi jis vis tiek šių laikų, kai aš jau esu gimęs, tai šitą filmą mačiau kino teatre, po to aš irgi daug kartų peržiūrėjau ir jis labai didelį įspūdį palieka. Tai greiti dalykai, tai aišku, Jokeris, dabar vien dėl Jokerio veikėjo šitas filmas įeina į kino istoriją ir kai mes šnekėjom apie, jis ne tik yra geras veiksmo filmas, ne tik yra geras bajavykas, nes jis tikrai yra geras bajavykas, ta prasme, ta įžangos scena su banko plėšimu, jinai yra žiauriai gera, geras veiksmas, geras, ta prasme, Beilas yra geras Batmanas ir visa kita, bet antras sluoksnis tai yra, kad tas filmas šiaip yra geras filmas. Jis turi, ta prasme... Jis yra berods IMDb ar penktoji vietoj. Kažkada gal ir antroji yra buvęs, jo. Ar trečioji. Jo, jis yra tiesiog žiūri gerai. Ir jis padarė, šiaip žiūrint į ateitį, jis padarė labai didelį įtaką apskritai kino industrijai. Ta prasme, aišku, dabar DC šiaip visus filmus nori daryti tamsius kaip Dark Knight'ą, bet tarkim, Juodosios Panteros, Black Panther, režisierius sakė, kad jį įkvėpė irgi būtent Dark Knight'as. Čia tikrai yra geriausias superherojų filmas. Čia yra apskritai vienas geriausių, mano nuomonė, šio amžiaus filmų. Ir jis vis tiek patenka į tą kategoriją kaip vasaros blockbusters. Sprogimai, veiksmas, jo. Aš mąsčiau apie šitą filmą, bet vat būtent ta tamsa. Aš to filmo negaliu žiūrėti vasarą. Mm. Man yra, kad aš vasarą noriu matyti šviesų filmą. Aš nežinau kodėl, bet man vat tokie tamsūs, greitai filmai, jie man yra rudeniui. Mm-hmm. Tokiam lietingui. Ja, bet sprogimui. Laurinai, sprogimui. Gerai, bet jo, sutinku, kad tai yra vienas geriausių vasarą išleistų filmų, bet taip, aš jo arba nežiūriu ta scena, lenktynių scena, kuri Batmanus su motociklu, su tuo sunkvežiu. Gerai, pardarį šiandien įsijungti. Jo, ta prasme, man kaip veiksmo filmas, jis labai yra geras. Nes aš, žinai, sudarinėtume šiaip gerų filmų sąrašą, jis irgi tikrai keliautų taip, tikriausiai tą filmą sąrašą, bet kai žiūri veiksmo filmą, vasaros veiksmo filmas, okei, okay, koks yra geras veiksmo filmas, plema, Dark Knight'us yra žiūri geras veiksmo filmas. Gerai, šauk toliau. Okei, okay, šaunu toliau, tai 84 metais išėjęs filmas Ghostbusters. Mm. Žodžiu, tiesiog labai kokybiška fantastika, labai family friendly filmas, kurį gali žiūrėti vaikai, bet tada čia ateina Bilas Mirėjus su šiek tiek užslėptais jodais bairiais, kuriuos supras tėvai jų. Geras humoras, gera fantastika, šiek tiek siaubo. Žodžiu, tai yra filmas užvedęs didžiulę franšizę, milijonų žaislų, multikai, žaidimai, tas klaikus perdirbinys su moteriam, su visa pagarba damoms. Tu misoginiste. Tas filmas tikrai labai blogas. Jis yra prastas. Jis labai prastas, bet jo, šitas originalus vaiduoklių medžiotojų filmas, kurio teminė muzika tikrai skamba kiekvieno galvose kartais. What you gonna call? Ghostbusters! Tai va, surinko 296 milijonus baksų žaliųjų.
Tai tiek, manau, kad daug apie šitą filmą kalbėti nereikia, galim keliauti prie tavo. Ja, aš šito neįtraukiu, bet jis irgi, kas sakė, garbingo paminėjimo vertas. Aš įtraukiu savo sąrašą filmą, kuris realiai, kuris pradėjo visą šitą dalyką. Kuris pradėjo vasaros kino sezonus. Kad vasara yra sezonas, kai studijos deda didelius filmus ir kai, kad tai nėra kino, kad tai nėra šiukšliadėžė filmų prasme. Tai yra tų gūdus 1975 metai, kai mūsų nei seneliai, nei nieks nebuvo gimę, tai yra filmas Nasrai. Jaws. Aš jį esu, pas mane jis nėra sąraše, bet esu užsirašęs apie jį kaip apie vienas sėkmingiausių. Jis nėra pirmoji vietoj. Pirmoji vietoj gal dar paminėsim pirmą vietą, bet jo, jis yra labai arti topo apskritai daugiausiai uždirbusio vasarą filmą. Jo, tai iki 75 metų, iki Nasrų, jo, vasarą, ir šiaip tai yra logiška, vasarą yra geras oras, žmonės eina ten va, šašlyčioką kepti, ar prie ežerėlio gulėti, tas pats buvo ir Amerikoje, ir na, kino studijos nedėdavo savo gerų filmų arba didelio biudžeto filmų į vasarą. Ir šiaip ir Nasrai turėjo pasirodyti geriausiu tuo metu, ir, na, ir dabar tai yra vienas geriausių laikų, tai būtent prieš Kalėdas, bet filmavimas ir šiaip kurimo darbai užsitęsė ir dėl to nukėlė į Nasrus į vasaros sezoną, bet kadangi buvo mąstoma, kad vasarą niekas neina į kiną, tai filmo studija sukišo žiauriai daug pinigų į reklamą. Ir į televizinę reklamą, kas irgi buvo na, toks vienas naujesnių dalykų tuo metu. Ir na, žmonės, kaip sakyt, vos nebuvo priversti eiti tiek matydami reklamos į būtent Nasrus. Tai šiaip tai filmas, kurį aš pirmą kartą pamačiau visai neseniai. Aišku, gali sakyt, kad jis yra biški juokingas ir dėl efektų, ir šiaip, nu, kaip važinai, kalbam apie tos senus filmus, bet jis irgi turi tą įtampos kėlimą, jis turi gerus veikėjus. Tikrai nežiūrėkit kitų dalių, tarsi Nasrai, jums turi pasibaigti net ties ten ketvirtų ar penktų filmų tą seriją, o ties pirmų. Tiesiog pabaikit, nesigadinkit malonumą, bet šiaip Nasrai tikrai yra geras. Ir kai kalbam apie vasarą, ten viskas vyksta vasarą, ten viskas vyksta kurorte, tai ir žinau, kad nemažai žmonių labai bijojo po to eiti į vandenį. Klaus, kaip tik įdomu, keliems milijonams žmonių sugadino šitas filmas vasarą. Jo, ta prasme, maudytis žmonės tikrai bijodavo ir labai geras garso tokelis. Ir Stevenas Spielbergas, jaunas Stevenas Spielbergas. Nasrai, žiūrėkit. Apie Nasrus kalbant, yra vienas filmas. Man patinka šitas filmas, kalbant apie Nasrus. Jo, čia toks gaunasi domino beveik efektas. Taip. Apie juos kalbant būtent yra vienas filmas, kuriame yra scena, kur jaunas vaikėzas atsiduria ateityje, jis vaikšto po miestą ir ten viename kino teatre yra toksai efektas, kaip Nasrų ten 30 kažkelinta dalis reklama ir tiesiog išlenda didžiulis ryklys, tokia kaip ir projekcija. Bet šitas filmas išėjo lapkritį, apie jį negalima kalbėti, dėl to kalbu apie jo pirmą dalį, tai yra Atgal į ateitį, tai mūsų lašinių ir donelės užauginto Roberto Zemeckio. Bet stengime Lietuvoje. Aš manau, kad jam atsiūsdavo Zemeckiai. Baba atsiūsdavo. Baba atsiūsdavo pačiavkavodavo cibuliuko. Palendricos. Jo, palendricos viską. Tai va, Atgal į ateitį yra 85 metų filmas. Daug kalbėti apie jį turbūt nereikia, tikrai kiekvieną vasarą turbūt rodo kažkuri televizija, gal netgi šita, čia gali būti vieta jūsų reklamai, rodo šitą filmą, visi užaugo su juo, visi, geras filmas. Jo, visi tiesiog, na, jis yra šiek tiek, jis turi savo dalykų, kurie šiandien nepaeitų. Tai ta visa romantinė linija tarp motinos ir sūnaus. Jinai ir tada nepaėjo. Nu, čia yra krypi dalykas. Jo, bet romantinė linija tarp motinos ir sūnaus visada yra krypi dalykas. Gerai. Ne visose valstijose, kaip sakoma. Jo. Tai tiek. Bet man tikrai antra dalis buvo geresnė, gaila, kad negaliu įtraukti jos, nes tai buvo lapkritį. Bet pirma dalis taip pat man pirma, žinau, geresnė. Geresnė? Jo. O ta paskutinė su ten kaubojus. Siaubinga, jo. Bet dar vienas toks pastebėjimas. Šiame filme jūs nerasite geros vaidybos, dėja.
Aš kažkada, nes man vaikystėje tai buvo geriausias filmas, aš ir ten animacinį filmuką žiūrėdavau po to. Jo, aš norėdavau žiūri geras. Pats lemenės tos ten, DeLoreaną vairuot, panašiai. Ir aš neseniai pasijungiau šitą filmą, pažiūrėt, ten labai klaiki vaidyba. Ten kiekvieną jausmą išjaučia per daug. Ok, žodis. Jo, aš šaunu. Tai aš vėl į istoriją atsigręšiu. Tai sakoma, kad tas pirmas filmas, kuris pradėjo blockbusterių tokią erą, buvo 75 nasrai, bet sakoma, kad nareliai visą šitą reikalą užsuko 77 metai. Gūdų 77 metai, kai vėlgi nebuvo gimęs nei vienas mūsų tėvas ar anūkas ar senelis. Anūkas ypač. Taip. Ir tada kino teatruose pasirodė Žvaigždžių karai. Jo, tada tai vadinosi tiesiog Žvaigždžių karai. Po to, kai buvo visi prequelai ir visa kita velneva, tai tas 77 metų filmas dabar oficialiai vadinasi Žvaigždžių karai, ketvirtas epizodas, Nauja viltis. Apie prastą vaidybą kalbant. Ja, šiaip tai dabar aš kaip tik su drauge peržiūrėjom originalią trilogiją. Ir kaip tavo antroji pusė žvelgė šitą kančią? Nu tai nėra kančia, trečias filmas yra kančia. Trečias filmas legit yra kančia. Antras filmas ir aš norėčiau čia sujungti. Tiek 77 Star Warsus, tiek 82 dalį. Empire Strikes Back, arba lietuviškai Imperija kontratakuoja. Imperija straikuoja atgal. Straikuoja atgal. Tai jo, tai kodėl verta paminėti 77 Star Warsus? Nu, tai yra vis tiek labai didelė kultūrinė įtaka padaręs filmas. Tai yra filmas, be kurio mes tikriausiai labai daugelio bajavykų ir visos kitos mokslinės fantastikos kine neturėtume. Bet geresnis filmas yra 80-ų. Antroji Star Warsų dalis, vėlgi čia grįžtam prie tesinių, tai man tai yra antras pagal gerumą Star Warsų filmas apskritai, visų, kur kiek dabar yra prikurta, bet iš tos originalios trilogijos tai yra geriausias filmas, epinės kovos scenos, epiniai veikėjai, antram filme atsiranda Joda, aš atsimenu, kai pirmą kartą žiūrėjau Star Warsus, taip jau, nu, mąstantis žmogus, nebe vaikas, aš taip galvoju, pirmą žiūriu filmą ir o kur Joda? O Joda yra antram filme. Ir jis labai krypi senis. Jis liepė nešiot į ant nugaras. Ten taip, buvo judas. Bet ką aš vat galiu šitame filme pagirti ypač, tai yra 77 metai, bet tos visos dekoracijos, tie visi specialieji efektai, jie vis dar ganėtinai gerai žiūris. Jos yra gerai. Bet va čia yra minimali problema, kad dabar, šiaip tai jeigu žiūrėsiu tą filmą, tai žiūrėkit, kuri ten yra versija, nes šiaip tai aš tau pilnai pritariu, ten buvo rankų darbo, kaip sakyti, visi ir kosminiai laivai ir planetos, ten yra žiauriai geri efektai, bet 2000-aisiais jis pridėjo CGI dalykų, jis pridėjo visokių, ir labai matas, tas žinai, kur yra tas va, ateivis padarytas tais laikais, kur tas kostiumas yra ir visa kita, ir kur eina kažkoks CGI, biški, ne kažkoks driežas ar kažkas, bet jo, čia yra vienas iš tų dalykų, kad tų laikų efektai ir irgi sukėlė revoliuciją. Aš dėl to manau, kad reikia minėti. Aš miniu pirmą ir antrą filmą, aš trečią neminėsiu. Trečias filmas yra siaubingas. Jo, tai... Aš tavo tėvas yra antrame filme. Antrame. Jo, ir ten yra dar to veidė... O kur bučiuojasi sesė su broliu? Antrame. Grįžtant prie tos... Antrame. Antrame. Jo, antras Kiek filmas... Kiek daug incesto tais laikais? Labai... Jo, tai ką aš noriu paminėti... Šiaip tai labai geras filmas. Ta prasme, kad sakau, geri veikiai, geri efektai, geros kovos scenos, yra pakankamai humoro, bet ne per daug, kas man atrodo pražudo trečią originalios trilogijos Star Warsų filmą. Tai jo, o Imperija kontratakuoja. Mua. Vilmantai, aš tave nustebinsiu, kiek mes esame gerai susižaidę šiandien. Nes šitas yra pas tave irgi. Ne, pas manęs jo nėra, bet... Pas manęs. Pas manęs, mes taip kalbam. Čia yra, žinok, Gargždų bairiai. Gerai, tai gerai. Kas pas tave jis yra? Pas manęs yra... 81 metais Spielbergas norėjo gauti leidimą režisuoti Bondą, bet jam sako, eik iš čia. Jam sakė, nope. Ir jisai tada paskambino draugeliui savo George'ui Lucas'ui,
kuris ir sukūrė visą Star Warsus. Star Warsus. Pagimdė ir nužudė galiausiai. Pagimdė ir nužudė. Ir jisai sako, padarom davai Bondą, bet daug kietesnį, labiau mačio. Ir jisai pasiėmė tą patį Harrisoną Fordą iš Star Warsų ir sukūrė Indiana Jonesą. Tai yra Riders of the Lost Ark pirmoji dalis, nežinau kaip verčiasi lietuviškai, prarastosios arkos raideriai, vadeliotojai. Jo. Ne, jo, taip nesivadina, bet... Jo, tai čia yra man geriausias nuotykių filmas. Ten yra, na, Mumija šiaip yra geriausias, bet Mumija šiaip nėra labai kokybiškas filmas, o vat būtent Indianos Jonesos pirmoji dalis yra, ten yra visko, ten yra naciai pikti, ten yra... geriausias vasaros filmas turi nacius. Turi nacius. Ten yra tas kaumačio vyras, kuris tiesiog nušauna žmogų, kuris prieš jį maskatuoja speiliais. Ten yra visko, ko reikia geram nuotykių filmui. Ten yra mistikos, ten yra užslėpti artefaktai. Šiek tiek reikia pamastyti apie tuos visus artefaktus, jeigu tu nori pasigilinti. Nebūtina, bet aš po šito filmo tikrai sėdau googlint ir pažiūrėt, iš kur jie sėmėsi inspiracijos. Tai va, Indianos Jonesos pirmoji dalis, 81 metai, labai geras filmas, man bent jau toks. Ja, tai jis buvo arti mano dešimtuko, tai aš tik, jo, aš sutinku su visko, ką sakėjai, aš tik tai vieną trumpą klausimą. Tu turi pasakyti taip arba ne, ar tu džiaugiesi, kad po kelių metų mes pamatysime naują Indianą Jonesą, kurį vaidina 105 metų sulaukęs Harrisonas Fordas. Taip arba ne? Ne. Labai nesidžiaugiu, bet man įdomu, ar jis bus pagrindinis, ar jis ten perduos savo legacy. Ja, šiaip tai reikia, kaip sakyti, yra laikas ateiti ir yra laikas išeiti. Jo, nebemeliškite tos sudžiūvusios karvės, kaip sakoma. Gerai, tavo filmas? Jo, ir aš vėl traukiu Christopherio Nolano kortą ir aš traukiu mano nuomenę bene vieną geriausią Christopherio Nolano filmų, kuris vadinasi Pradžia, o geriau yra daugeliu žinomas kaip Inception. Jo, tai čia gal irgi, žinai, galim, nes kai tu sakyti dėl tamsos ir taip toliau, ir kodėl tamsos riteris gal tau nėra vasaros blockbusteris, tai gal ir Inception nėra toks tradicinis vasaros blockbusteris, bet, nu, jis turi viską. Jis turi gerus veikėjus, jis turi gerą veiksmą, jis turi plotvistus, vizualiai efektai, visas tie besikeičiantys miestai, nuostabu, žiūri, faina. Ir jis turi DiCaprio, kuris yra trečias šiam minėtinas vyras, kuris suvirpina mano lyrinę stygą. Jo, ir nuostabus garso takelis. Šiaip tai visas, kaip pas daugelį Nolano filmų, tai nuostabus yra visas aktorių kolektyvas. Nu, dabar jis prifarširuota yra arba žvaigždžių, kaip DiCaprio, arba Marion Cotillard, arba yra tiesiog mažiau žinomų aktorių, kurie po to nu, padaro karjeras. Šitą, arba... Nolanas toks yra žvaigždžių kalvis. Jo, taip. Ir čia yra, man atrodo, čia yra Nolano pikas, po kurio jisai biški leidosi žemyn. Nes po to atsirado visas tas prikolas, kad Nolanas kuria mindfuckus kvailiem žmonėm. Su kuo aš sutinku, Interstellar, ten yra vietų, kur tikrai tau jau taip aiškina, kad tu vaikelį suprastum, kas čia vyksta. Nesupratau. Jo, tai Inception man yra Nolano pikas, labai geras filmas, labai geras veiksmas. Kas dar nematėt, gėda jum, pažiūrėkit. Aš dabar perėsiu iš tokio rimto masterpiece filmo prie visiškos nesąmonės, bet tai yra geriausia komedija, kokia tik egzistuoja ant šio svieto. 2007 metų Jonah Hillas ir Michael Cera, kuris yra nesensantis kaip ir aš, turi tą amžiną... Jo, jis turi panašumą. Jis turi tą amžiną pedofilo išvaizdą. Kaip ir tu. Taip. Tai yra super bad. Nežinau, kaip išvertė... Kieta kiaušiai. Kieta kiaušiai. Taip. Irgi panašiai kaip su mano laukiamu byviu ir tešlagalviu, tai yra tas toks filmas, kur tu tiesiog atsiloši, atsidarai nealkoholinio, šašlyčioką pakandi, čipseliončiaus ir žiūri tą filmą. Kas yra čia? Jo, čips... kaip tai tarysi? Čipseliončius? Čipseliončius.
Čipseliončius. Čipseliončius. Gerai. Bulvių patiekalas. Žinau, jo. Okay. Jo, labai, labai palikęs didelę įtaką šiaip pop kultūroje. McLovin veikėjas buvo daugelį repo dainų, netgi Kanye Westo vienoje dainoje minimas ganėtinai. Tai va, man čia toks filmas, kur tikrai atsipalaidavimui, geras nesensantis humoras, kol kas nepasenęs dar. Ir jo, kieta kiaušiai. Jo, faina. Ten yra Emma Stone. Man patinka Emma Stone. Emma Stone, ta tokia jauna. Jauna, raudonplaukė. Čia tieši ir sustok. Gerai, jo, šito aš kažkaip net nepagalvojau, šiaip jeigu atvirai, šiaip jo, man toks, jis yra tas, tokia purvina komedija, bet jis yra kokybiškai padaryta, tarpsi nekvailai padaryta. Aišku, ji iš mano visų surinktų filmų uždirbo mažiausiai 170 milijonų, kas nėra keista kalbant apie komedijas, bet tai vis tiek ganėtinai daug, nes į komedijas žmonės, aš nežinau. Jo, komedija yra sunku uždirba apkės. Jo. Kas yra gana keista, nes šiaip tai čia yra toks labiausiai easy going žandras. Na, aišku, gera komedija yra labai sunku sukurt. Labai sunku sukurt. Lietuviams labai sekasi, girdėjau. Taip, keliaukime toliau. Jo, tai aš šausiu ne komediją, nuotykių filmą. Ir tai yra filmas, šitas aktorius jau buvo minėtas. Ir tai yra filmas, kuris pagimdė naują to aktoriaus karjeros fazę, kuri galiausiai visiškai nusivažiavo, mano nuomonė, degradavo ir jis tapo pajokos objektu, bet kai tai buvo šitam filme, tai buvo dar gerai. Ir jis už šitą vaidmenį net buvo nominuotas Oscarui. Ir tai yra 2003 metų filmas. Ir ar tu gali atspėti, koks tai aktorius ir koks tai filmas? Ar tai yra Nicolas Cage'as? Ne. Ne. Tai yra Johnny's Deppas. A, 2003 metų filmas. Aš turiu šitą filmą sąraše. Piratų karybai. Piratai, juodojo perlo užkeikimas. Jo, aš žinojau šitą faktą, bet buvau primiršęs, kas nustebino. Jo, jis už Jacko Sparrow vaidmenį buvo nominuotas Oscarui. Kodėl aš sakau, kad degrada, nes po to jis pasidarė šiaip ta visa Sparrow maniera kitose filmuose labai jau tokia komiška buvo ir po to jis šiaip visus filmus, kuris vaidino tam pačiu, ta pati Alisa Stebuklų šaly, nu tai buvo tas Johnny Deppas tiesiog būna Johnny Depp, nu kaip Nicolas Cage'as būna Nicolas Cage'u, tai Johnny Deppas vaidino Johnny Deppą, bet kol tai dar nebuvo parodija ir išsiknisinėjimas, tai žiūri geras nuotykių filmas. Ta prasme, piratai tuo metu buvo piratai kaip tema šiaip primiršta ir jie padarė gerą veiksmo filmą, gerą nuotykių filmą, geras humoras, geri veikėjai, tarpsi kapitonas Barbadoso buvo geras blogietis, specialieji efektai kaip 2/3 žiauri geri ir šiaip Johnny Deppas būtų vienas tą filmą ištempęs, bet kai yra dar visai geras tas supporting cast su Keira Knightley, Orlando Bloomu, tai tą filmą dar kilstelė aukščiau ir kilstelė iki mano dešimtuko. Aš taip pat turiu šitą filmą savo dešimtuke ir mane šiek tiek nustebino, kaip tu sakei, kad piratų tema buvo šiek tiek primiršta ir mes turime tokį blockbusterį 650 uždirbtų milijonų baksų ir kai mes turėjome sėkmingus Marvelio filmus, iki pat šiandien yra gaminami sėkmingi, super, na, komerciškai sėkmingi herojų filmai. Kai mes turėjome Saulėlydį, tai užvedė visą vampyrų, paauglių tą fazę. Bet kad ir kokie sėkmingi buvo Karibų piratai ir sekančios dalys, kažkaip neužsivedė. Niekas nebandė atkartot tos piratų šlovės. Tai vat man tas keista. Bet jo, gaila, kad šitas filmas šiek tiek gal padarė tokią meškos paslaugą Johnny Deppui, nes jo, tiesiog visuose filmuose turim tą patį kapitoną Jacką Sparrow. Ir patoji serzint pradeda, tiesiog perzint. Ir tiesiog perrinktas kita uniforma. Tai jo, pas mane jis yra, pas mane dar yra... Kiek pas tave liko dabar? 1, 2, 3, 4... Pasak, 4 dar liko? Jo. Oji. Tai greit, va dabar pašaudo. Aš galiu iš karto pasakyti 2. Gerai. Nes tai yra su vienu tuo pačiu aktorium. Aha. Get my wife's name out, you fucking mad! Tai yra Willas Smithas, kai jis dar nebuvo išpratėjęs, kai jis dar nebuvo labai po savo žmonos padu. Nu? Pirmas filmas yra išėjęs 2 mėnesiai po to, kai
kai baigėsi jo visą karjerą atidaręs serialas Prince of, Fresh Prince of Bel-Air, ir jisai tada paėmė labai kitokį veikėją, suvaidino nepriklausomybės dienoj. Independence Day, 96 metų. Mes kalbėjom, kad Terminatorius turi nuostabią Guns N' Roses dainą, tai čia mes turim tą nuostabią Aerosmith dainą, be kurios neapsieina ne vienas karaokės vakaras. Čia irgi mes turim viską, mes turim Bruce Willisą tuo metu ganėtinai stiprų. Ar aš maišau kažką? Tu maišai. Aš maišau, su kuo aš maišau? Tu su Armagedonu maišai. Tu sudėjai du filmus vieną. Nepriklausomybės diena yra ateiviai, Armagedonas yra, kurie... Mes esam kino kritikai. Kur jie skrenda, jo, yra Aerosmith'ų, man kažkoks, kažkoks rūkas užėjo, aš bandžiau prisiminti, tu čia kalbėjai apie tą Aerosmith'ų dainą, aš tada galvoju, jo, bet čia yra Armagedonas. Apie ką yra Independence Day tada? Apie ateivius. Ir ten yra Vilas Mitas. Armagedonė nėra Vilas Mito. Armagedonė yra Bruce'as Willis'as ir Benas Affleck'as. Ir Liv Tyler. Ar jie tokie panašūs filmai, kad Vapšėne, Laurinai. Vienam yra ateiviai, kurie atvažiuoja, atskrenda į žemę mūsų naikinti. Kitur yra milžiškas meteoritas, kuris skrenda į žemę ir Bruce'as Willis'as su Hebra skrenda, kad jį susprogdintų. Ir mes esame tokie vat drąsūs ir tokie gebantys pripažinti klaidas, kad mes šito neiškirpsim. Mes nieko neiškirpsim. Aš paliksiu šitą savo vat. Okei, okay, susimoviai, tai tada gerai, koks bet da. Bet šitas filmas uždirbo 800 lemų ir aš jo neatsimenu, reiškia. Aš grinai sujungiau du filmus. Jo. O kitas filmas išėjo kitais metais Man in Black. Jo, aš šitą irgi turiu. Tai va. Bet man tai, pavyzdžiui, Men in Black labiau net ne Will Smith'as, o Tommy Lee Jones'as patinka. Taip, bet kame aš galiu irgi palyginti su Karibų piratais, kad nuo šito filmo irgi prasidėjo tas Will Smith'o, tas toks, kur oi, aš kietas čia. Jo. Dėjęs, šaudau tuos one-linerius, kuris tęsės turbūt iki berods 2007 filmų, 2007 metų, kai išėjo Aš esu legenda. Mm-hmm. Tai va, tada jis jau surimtėjo, bet jo, tai buvo užvedę geram tokiam dešimtmečiui tą tokį. Jau, me, aš kietas ir jaunime, sėkit mano pavyzdžių. Tai va, kas pas tave toliau? Jo, tai aš labai greit paminėsiu du filmus, tada tu du ir, man atrodo, ryši mūsų šitą. Pas man yra du labai skirtingi filmai, bet abu du yra apie moteris. O. Taip, nes nors aš paskleidžiau labai daug meilės vyram šitam podcast'e. Duokim savo duoklę moterims. Aš atiduosiu duoklę moterim, kurias labai myliu. Tai pirmasis filmas, kurį noriu paminėti, vadinasi taip, kaip aš ir sakau savo draugai, kad jinai yra nuostabioji moteris. Uf. Wonder Woman. Jo, tai nėra senas filmas, tai yra 2017 metų filmas. Aš galiu, tamasi, nėra jis baisiai geras. Jis yra labai geras, jeigu filmą taip dalinti tris dalis, pati vieną filmą. Tai jo, du pirmi trečdaliai yra geri ir trečias yra absoliut, nu, ten yra balaganas, ten yra blogai. Bet geri efektai, geros kovos scenos, Gal Gadot iš visiškai nieko su Wonder Woman vaidmeniu jinai tapo, nu, Holivudo žvaigžde. Ir jinai labai tiko tam vaidmeniui. Ir labai greitai playlistas, soundtrackas yra žiauriai geras ir pati ta teminė muzikėlė Wonder Woman. Na. Jo, ta prasė, biškį primena Led Zeppelin Immigrant Song, tai ilgą laiką buvo mano skambutis. Tai aš turiu keistą meilę šitam filmui, jis tikrai nėra baisiai geras, bet jis turi sprogimus, jis turi kietą moterį veikėją ir jis turi gerą muziką, geras veiksmas. Mūsų labai panašius filmai, nes tai ir vėl yra komiksai, tai yra soundtrackas, labai galingas soundtrackas, Guardians of the Galaxy pas mane. Jo. Soundtrackas yra neįtikėtinas, gal netgi, jeigu mes šitą dėsim į YouTube'ą, aš gal netgi paliksiu Spotify'aus playlistą viso šito, tai yra geriausios 80s dainas. Tai yra lyg savotiškas westernas perkeltas į kosmosą
Ir taip pat labai gera komedija. Krisas Pretas labai matos, kad atėjo iš tos tokios komedijinės praeities ir jis labai tiesiog veža šitą filmą komedijos prasme. Tai irgi tas pats. Gera muzika, geras veiksmas, sprogimai. Na, Marvelis daro tiesiog stebuklus. Jo, ten vienas geresnių Marvelio filmų. Ir mano paskutinis, labai greitai pasakysiu, šiaip nežinau, ar tu jį žinai, Pakvaišę dėl merės? Aš žinau, kad toks filmas egzistuoja. Jo, ir aš jį pamačiau, kad jis yra tarp vasaros, kad jis išleistas vasarą ir kad jis yra tarp tų vadinamųjų blockbusterių. Jis neuždirba ten baisiai daug pinigų, bet man jis, nu, šiaip tai nuo vaikystės yra gera komedija. Angliškai There's Something About Mary, vadina Benas Stilleris, Cameron Diaz, realiai, ta prasme, kvaila, labai kvaila komedija, bet jinai irgi su netikėtais siužeto vingiais, su tokiu irgi kartais iš savęs, tarsi kartais atrodo, kad patys filmo kūrėjai juokiasi iš savo filmo, kas man irgi pati, nu, jis minimaliai yra meta. Ir jis yra 98 ir aš sudarinėdamas savo sąrašą pagalvojau, kad čia jo yra bojevykų, yra sprogimų, yra tokių, na, tokių rimtesnių filmų, jeigu galima tai pavadinti, bet na, tų tokių link šedevrų traukiančių, kaip ten Dark Knight'as ar Inception, ir aš galvoju paskutinę vyšnę ant torto metu Pakvaišę dėl merės. Prieš savo paskutinį filmą paminėsiu daugiausiai uždirbusio vasaros blockbusterį, tai yra 1,6 milijardo dolerių. Sėkmingiausias filmas Jūros periodo parkas, kurio nesu matęs, nes aš labai nemėgstu. Ai, aš buvau, kaip sakyt, pas mane buvo tarp garbingų paminėjimų, jo aš dinozaurų nemėgstu, bet visai neseniai pažiūrėjau iš naujo ir pamačiau jį visai kitomis akimis ir jis yra smagus, tikrai rekomenduoju pažiūrėti. Gerai, pažiūrėsiu, šiandien daug reikės pasivyti filmų. Ir okei, mano paskutinis yra šioks toks pasukčiavimas, nes aš kaip sakiau, amerikonai labai mėgsta gegužės mėnesį numest vasaros savo sezoną. Tai gegužės 15 išėjęs filmas 2015 metų Mad Max. Tai yra... Fury Road. Plaukuotas kelias. ten vat yra tas vasaros filmas, kur... sprogimai iš didžiosios S, ta gaudynių scena su metalo muzika, su irgi labai labai stiprus moters vaidmuo, su Charlize Theron. Kodėl tu esi kaip prancūzų? Nežinau, labai jinai nėra prancūzų. Man skamba prancūziškai. Ir jo, ten tiesiog apie jį sunku papasakot, jį reikia tiesiog pamatyti. Jis toks reginys. Jis net nėra kažkoks labai savo veiksmų ar tuo ta scenarijaus prasme pasižymintis filmas. Ten tiesiog yra didelis veiksmas. Ten siužeto nelabai yra. Nėra. Jie realiai važiuoja į vieną pusę ir po to važiuoja į kitą pusę. Dialogo tu... ten kokios 6 linijos. Tai jo, ir pagrindinis veikėjas net nėra Mad Max. Aš pagalvoju, jis nėra pagrindinis veikėjas tam filmui. Jis yra labiausiai, jis tikriausiai... Jis yra surakintas, prakaituotas ir purvinas pusė. Jis yra geriausiai išreklamuotas antrailis veikėjas kino istorijoje. Nes, nu, ne jis yra pagrindinis. Good point. Ja, bet jis yra žiauri geras filmas. Aš šitą filmą žiūrėjau, nežiūrėjau kine ir aš labai gailėjau, kad aš jo nežiūrėjau kine, kad aš jį žiūrėjau per kompiuterį, bet pasijungiau kolonėlės. Tai jo, tai yra reginys ir aš atsimenu, aš už jį labai, jis buvo nominuotas Oscarui ir geriausio filmo kategorijoje, geriausias režisierius, labai ne Oscariškas filmas. Jo, bet aš labai sirgau, nes aš labai norėjau, kad blemba, jeigu šitą, nu, ta prasė, jį pripažintų, tai rodytų, kad ir tokie filmai gali būti pripažinti, nes jis tikrai yra meistriškas. Jo, manau, sudėjom puikų sąrašiuką. Ką galėsit veikti vasaros savaitgaliais, kai lis lietus ir negalėsit susikepti šašličioko ir neturėsit laiko nueiti į parduotuvę čipselionkų. Jezus, švenčiausias. Aš net pats neatsimenu savo naujadarį. Šašličionkų, gerai. Bet jeigu, tarkim, jūs nenorit laukti, kol išeis Paramount Plus birželio 23 bijis ir tešlagalvis. Jūs galite. Nenorit laukti, kad išeis kažkada per kažkokią platformą Pilkavyris, jūs galite šį šeštadienį įsijungti TV3. Palauk, aš tai noriu padaryti biškį įžangą.
Laurinas, gerb Laurinas Stonkus. Gerb Laurinas Stonkus. Nesantokinis man tos Stonkus vaikas. Tas, kuris neskiria Independence Day nuo Armagedono. Šiaip tai yra siaubinga, išlikštu. Ir, bet... Aš noriu nusimaudyti po šito. Jo, bet ką aš norėjau pasakyti, tai Laurinas Stonkus kiekvieną savaitę rašo tokias apžvalgėlės. Ketvirtadieniais galite įsijungti naujienų portalą, antras skaitomiausia Lietuvoje. TV3.lt ir mūsų kino kritikas rašo apžvalgas šeštadienį pasirodysiantiems TV3 šeštadienio gero kino vakaro filmams, kur dažnai būna ir tokio, man sakyčiau, net pavyzdžiui, rodė Parazitą, rodė Lenkų Kristaus kūną. Tai yra filmai, kurių, nu šiaip, komercinės televizijos šiaip nerodytų. Tai yra nacionalinio transliuotojo 11 valandos vakaro filmas, nu, kurį žiūri jau tokie užkietėję hardkoriniai fanai. Ne, bet čia mes duodam jums pusę 10, kai dar jūsų žmona nesako, nori miegu išjung, kol dar vaikai irgi nezizė, kad tu vaikai esi matęs. Mažai, neprileidžia manęs, gerai aš panašus į Michael Cera. Jo, tai ką aš norėjau čia pareklamuoti, kad Laurynas yra puikiai susipažinęs su tuo, ką gero kino vakare rodo TV3 ir dabar jis mum parekomenduos, ką žiūrėti šį šeštadienį per žiūrimiausią televiziją Lietuvoje. Laurynai. Aš tau turiu prieš tai klausimą, ar tu pats būdamas kino... fanu. Analfabet. Norėjai kada nors suvaidint filme. Aš esu suvaidinęs filme. O jezu. Kuris dar nėra pasirodęs. Tai šiaip... gerai, palikim šitą kitą. Jo, pakalbėsim. Šiaip tai turėtų greitų metų pasirodyti. Intrigėlė. Ir aš masovkį vaidinau, tai aš galėsiu pasakyti. Ir parodys gal tavo ten, kaip tu ten sipini kokią espresą. Ne, bet pakalbėsim. Jo. O šiaip vaikystai. Jo, norėjau. Nekišo tėvai tavęs. Ne. Bet, aš teatre vaidinau, bet ne į kiną. Ne dasimušiu. Dažnai būna Amerikoje, kad vat, įgrūda tą savo numylėtą vaiką, duoda kišiuką kokį ir sako vaidink filme. Ir tada būna labai siaubingas rezultatas, tas vaikas būna netalentingas, tas vaikas elgiasi kaip, kur aš ką tik rodžiau. Bet mes turime filmą Apdovanotoji, 2017 metų filmą, kuris man turbūt geriausių vaiko vaidmenių. Okay. Tai yra mergaitė Makina Grace. Jinai vaidina Wunderkinde mergaitę, kuriai labai gerai sekasi matematika ir jos nedoroji močiutė nori ją išsiųsti į universitetą, kad jau nuo pat mažų dienų mokytųsi, kaltų matematiką ir būtų čiulė mokslininkė. Bet aišku, ateina jos gerasis, kietasis dedulė kapitonas Amerika Chrisas Evansas ir sako, ne, tu sena nedorėlė, aš tau neduosiu savo dukterėčios šitaip išnaudoti, turi būti laimingas vaikas, turi būti normalus vaikas ir aišku paduoda į teismą ir pusė filmo yra labai graži istorija, kaip tėvų netekusi mergaitė bendrauja su savo dėdė, kaip jinai straglina mokykloje, kaip jinai yra išskirtinė dėl savo didžiulio IQ, o kita pusė yra tas grinai teismo toksai procesas, tos vidinės šeimos, dramos ir panašiai. Tai jo, tikrai verta įsijungti šeštadienį TV3, gero kino vakare pamatyti Apdovanotoji, nes aš tą vaiką, tas vaikas gal ir filme ir buvo Apdovanotoji, bet kažkodėl nebuvo Apdovanotoji realiame gyvenime, nes tokio rimtesnio prizo už savo vaidmenį negavo, bet aš nesu matęs šitaip natūraliai vaidinančio vaiko. Man čia buvo šokas, kad vaikas taip gali vaidinti. Okay, šiaip tai čia drąsus pareiškimas, mes kažkada galėsim padaryti diskusiją apie vaikus kine. Galėsim aptart vaikus. Jo, nu čia yra tema. Du baltodžiai vyrai. Jo, du baltodžiai vyrai aptars vaikus kine. Laurynai. Vilmantai. Man atrodo, kad užteks šiandien. Taip, nes mes jau cancelino 4 kartus kokius, aš susimoviu, einu mokytis filmų istorijos. Eik tu gal pažiūrėk filmus, tada juos aptarinėt. Jo, šiaip tai aš noriu padėkoti, nežinau. Man buvo smagu. Man irgi buvo smagu. Tikiuosi, kad ir gerbiamiesiems žiūrovams buvo labai smagu ir
radot iš ko pakikenti ir ką gal pasimokyti, išgirdot kažką naujo apie kokius nors naujus filmus, tai dėkoju jums, žiūrovai, ačiū to Vilmantai. Ačiū to Laurinui. Sudie. Ate.